treneri, nors nepavyko antrą kartą išėlės laimėti, bet vis tiek norėčiau pradėti nuo pozityvo. Centimetrų buvo mažiau, bet atkovotų kamuolių buvo daugiau. Ko pritrūko, kad būtų ir taškų daugiau? Optimistas jūs. Visada. Tikras optimistas. Kaip sporte be šito? Aš tai norėčiau nuo kai kito pradėti, jim leidus. Tikrai taip. Norėčiau tikrai... Pagrindinis momentas mano manimo yra tas, kad praktiškai nesuveikė mūsų rungtynių planas. Ir šito vietoje aš turėčiau pradėti nuo savęs. Tas, kas atrodė logiška, kas turėtų veikti, šiandien nesuveikė. Ir man asmeniškai tai yra pagrindinė pralaimėjimo priežastis. Jeigu daugiau kalbant apie pačių rungtynių eigą, labai mums davė per pasitikėjimą ir savijautą tie pramesti metimai iš pakrepšio, kurių prametėm labai daug ir tokiu būdu pasitikėjimas mūsų krenta, priešininkai įmeta sunku tritaškį ir mes nesutvarkėm su tuo. Ir tikrai prametėm labai daug gerų metimų iš pakrepšio. Jūs sakot, kad mes atkovojam daug kamuolių, bet aš galiu pasakyti, jie taip pat atkovoja daug kamuolių polime ir užbaigė. Vėlgi gal grįžom į rungtynės, buvo situacija 7 taškai, metėm laisvą 3 taškį ir po to nepataikė mes ir subaudavom metantį 3 taškį, jie sumetė 3 baudas. Tai apibendrinant vis tiek man galvoja pagrindinis momentas yra tas, kad nesuveikė mano paruoštas rungtynių planas ir dėl to šitą pralaimėjimą prisimant savęs. Žvelgiant į pelnytus taškus, tik antro kėlinio pradžioje realiai jūs sugriuvot, kiek pabėgo varžovai, tai vat su tiek ir baigė praktiškai. Nes kiti keliniai lygiai buvo sužaisti. Jūs teisus, bet sugriuvom dėl to, kad nepataikius gerų metimų, nesuveikus vieniem ar kitiem dalykam, polime ir gynyboje mes pradom pasitikėjimą savo jėgomis. Kada turėsit kitą didelį žmogą, kuporti, kada grįš? Na, žinot, aš tikiuosi, kad greitai grįš. Su juo kitai būtų buvę gale, praktiškai žaidėt žemų penketų, Julius vidury ir 4 metikai ant tritaškai. Na, bet tas mūsų žemas penketas nebuvo taip ir blogai, mes su to žemų penketu tikrai visai neblogai atrodė. Treneri, buvote šiandien visai kita komanda, nei su Klaipėda, kai žaidėt pirmojo rungtynių dalyje. Ar tik tai lėmė pergalę, o gal ši pergalė buvo anos pergalės pasekmė? Kokie pergalės receptai? Aš manau, kad vyrai žinojo šių rungtynių svarbą. Tikrai šitą pergalę mums buvo svarbi, ypač išvykoj. Džiaugiuosi, kad atėjom su teisingu mentalitetu. Darėm klaidų, nežaidėm gerai, bet tokių varžovai bandė grįžti rungtynės, laužti rungtynės, bet džiaugiuosi, kad mano stubras atstovėjo šį kartą ir prie tokių nebūtinai statistinių klaidų, bet tokių taktinių klaidų sugebėjom šitas rungtynės pasimti. Tai buvo svarbiausia ir tai galima užmerkti padarytas klaidas. Prieš porą rungtynę esat sakęs, kad Dominikui Domarkui nėra vietos ant atsarginių žaidėjų suolo. Šiandien Dominikas Domarkas atrodė taip, kaip fantastiškai atrodė. Reiškia, kartais reikia ir to. Taip, labai kiekvienas krepšininkas turi prisitaikyti prie varžovų. Nors žaidėm su Neptūnu, žaidėm su Nevėžiu, praktiškai jie vienodai ginas, bet tai yra kartu ir skirtingi žaidėjai, čia daugiau jaunesni, daro daugiau klaidų gynyboje, jas turim pamatyti ir greičiau įvertinti. Tiesiog manau, kad mano stubras šiandien padarė savo darbą, jaunimas nuo suolo galbūt ne taip, kaip aš norėjau, įnešė energijos, bet viską atperka tai, kad laimėjau. Tai, kas buvo pagrindinis mūsų tikslas. Esat patenkintas mano Lekomo pasirodymu. Jis vis dažniau ir dažniau pozicinės atakose su kamuoliu. Be abejo, jisai puikiai kontroliuoja komandą, kiekvieną kartą supranta kiekvienos atakos svarbą, žino, kada turi imtis iniciatyvos, žino, kada turi kitus pamaitinti kamuoliais. Čia yra žaidėjas, kur man kaip treneriui daug lengviau. O kaip Treadwellas?
3 vis dar neranda savo vietos. Aš tikiuosi, kad aš dar kantrus ir mes visi kantrus jam. Turim surasti vietą aikštelį, kad jisai atidirbtų. Aišku, pirmas išėjimas buvo tikrai geras, jisai padėjo gynybai, bet antras man labai nepatiko, tai yra kaip yra.